Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 381. Dėkojame visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir didžiausias, nuoširdžiausias ačiū visiems tiems, kurie paremėte visą mūsų komandą, tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinę paramėlę į komiko teatrą. Ačiū jums labai, netrukus jau tikriausiai tos paramos į komiko teatrą teks atsisakyti, nes spaudimas iš valdžios institucijų yra didžiulis ir Lietuvos radijo ir televizijos komisija visai kaip stengiasi mūsų uždaryti, todėl teks panašu perkelti savo kanalą. Tą ir darome jau į Lenkiją ir transliuosime iš tenais. Nu, kaip sakyt, šita cenzūra ir šitas gaudimas kitaip manančių, tiesą sakančių žmonių Lietuvoje jau nestebina ir tai yra žiauriau negu, žinot, kaip jokojom, carinė priespauda. Prie sovietų KGB tokiais metodais nesielgia, kaip elgiasi šitie, aišku, buvę KGBistai, dabar prilindė į visokiausius postus ir bando užčiaupti savo politinius oponentus. Nežiūrint to, pradedame visą laiką, kaip visą laiką, nuo gerų žinių ir mes su savo šeimų maršais, Lietuvos šeimų sąjūdis, esam ne vieniši Lietuvoj, tai yra Lenkijai. Šį savaitgalį įvyks irgi didžiulis šeimų maršas Varšuvoj. Vaikai yra Lenkijos ateitis. Nacionalinis žygis už gyvybę ir šeimą. Maršas už gyvybę ir šeimą. Tai ne pirmas Lenkų organizuojamas maršas. Ir tokių maršų beje mūsų užsienio, šeimų sąjūdžio užsienio reikalų ministras, kaip mes vadinam Tomas Seniu, tai išsiaiškino, vyksta visoje Europoje. Artimiausias bus ir Slovenijoje, po to bus Čekijoje, Slovakijoje, Kroatijoje, visoje Europoje ir net Ukrainoje vyksta tokie renginiai. Visa Europa, kaip sakiau, bunda ir tai yra gera žinia. Dar vienas to, kaip sakyt, budimo, prabudimo ženklas yra ir tai, kad Anglijoje priimtas nutarimas, sprendimas. Anglijos sveikatos priežiūros tarnyba liaujasi skirti vaikams lytinio brendimo blokatorius. Tai yra blokatoriai, kurie stabdo vienos ar kities lyties lytinį brendimą. Ta prasme, jeigu vaikas staiga užsisvaiksta iš berniuko tapti mergina, tai jam leidžia įvairiausius hormonus, tos lytinio brendimo blokatorius, kad būtent jo lytis, prigimtinė lytis, būtų sustabdyta, po to atliekamos įvairiausios operacijos ir anglai jau suprato, kad tai yra tiesiog žalojimas ateities, žalojimas jaunosios kartos ir jie tiesiog stabdo visų tokių vaistų naudojimą vaikam. Primenu vaikam, visas šitas reikalas yra sustabdomas, kol jie nesubrendė. Toks pats įstatymas, beje, mes jau visai neseniai minėjom, priimtas ir Norvegijoje. Ir, kaip sakiau, visa Europa bunda, tik mūsų turneliai, LGBTistai ir visi šitie priekvaišiai vis dar iš inercijos bėga į, kaip sakyt, jau į priešingą pusę. Tai va tokios geros naujienos, važiuojame toliau. Plačiai per internetą nuskambėjęs sniego tyrimas, jau visi matėm šitos sertifikatus, mokytojas tos sertifikatus rodė, kur buvo ištirtas, Kelmės rajone ištirtas sniegas ir čia tas sertifikatas ir mes parodom, tiesiog primenam, kai kalbėjo apie chemtreilius, kurie, reiškia, iškrytė. Ir ten yra visi šitie duomenys pateikti, kad viršytos normos kai kurių elementų, metalų, sunkiųjų metalų, šimtais, tūkstančiais kartų. Šimtais ir tūkstančiais kartų. Ir tai gali būti tokia prielaida. Mokytojas daro, pateikęs visą šitą medžiagą, mokytojas daro tokią prielaidą, kad tai yra chemtreilių pasiekmė, nes mėginys buvo paimtas rudą sniego pamačius, tai yra ant sniego nukrito kažkokios sunkiosios dalelės ir tas sniegas pakeitė spalvą, vėliau tas sniegas buvo išvežtas į Čekiją, ištirtas ir rezultatai yra siaubingi iš tikrųjų. Ir šitas purškimas ant žmonių galvų yra jau seniai žinomas, beje ir mūsų pati spauda rašė, kad yra galimybės sukelti lietų arba išsklaidyti debesis purškiant kažkokias chemines medžiagas.
jeigu kažką išpurškiai, taigi neprapuola. Ar tu išvaikiai tos debesis vis tiek, tos visos cheminės medžiagos, kurios, sakysim, ištirpdė, tos debesis vis tiek juos nusileido kur ant tos pačios žemės. Ir be abejo palieka vienokį ar kitokį poveikį. Ir kai žmogus kišasi į gamtą, į gamtos harmoniją, kur milijonus metų gamtos sukurti, ratu besisukantis procesai, kur niekas neprapuola, niekas iš nieko nesiranda ir niekas be reikalo niekur nepražūna, tai be abejo pasiekmės būna pačios liūdniausios. Ir kai vat, mokytojas iš Kelmės parodė visų šitų tyrimų rezultatus, kur tūkstančiais viršijamos visos tos normos įvairių metalų, aliuminio, ten kitų, ta prasme daug kas jau matyt, tai čia tikrai reikia apie tai susimąstyti, todėl kad visos tos medžiagos nusėsdamos į dirvožemį, po to patenka į paviršinius vandenis ir patenka į kitus vandenis ir klausimas, ar valymo įrenginiai pajėgus viską švariai išvalyti, kad į mūsų organizmus jau vėliau nepatektų. Per augalus be abejo jie irgi gali patekti. Jie gali patekti ne tik mum, bet gali patekti ir laukiniam gyvūnam, kurie maitinasi, reiškia, lapais, augalais, žolele ir panašiai ir panašiai. Ir va čia visa tai, kas buvo paviešinta, dar kartą sakau, buvo kalba apie chemtreilius, tai aš tik tai šitoj laidoj noriu patvirtinti, kad purškimo iš dangaus technologijos yra turbūt naudojamos nuo kokių 60 metų. Ne va tai taikiais tikslais. Nu, taip mums aiškina. Judame toliau. Galų gale po 3 mėnesių Šurajevą traukia atsakomybin. Šurajevas traukiamas administracinėn atsakomybin už tai, kad kovo mėnesį tyčiojosi, keikėsi, siūlė Seimo nariam pačiulpti, visaip kaip įžeidinėjo, taškėsi, spjaudėsi, sklaidėsi po Seimą. Aš tik dar priminsiu, kad visą šitą jo šau tenais suorganizavo ekonomikos ir inovacijos ministrė Armonaitė. Laisvės partijos vėl naujai išrinkta pirmininkė įsivedė vat šitą gražuolį į Seimą. Jisai ten iškolėjo visus opozicinius visus Seimo narius. Dabar visai neseniai, kai Bilotaitė atsisakė vykti į susitikimą su opozicinių frakcijų nariais, jinai pasakė, nu žinokit, kai kurie Seimo nariai nekultūringai elgis. Čia va šitas šūrikas, necenzūrinė leksika spjaudėsi, riaugėjo po visą Seimą ir šita ministrė Bilotaitė tada nesakė, kad čia kažkas nekultūringai elgėsi, nors šalia Šuriko visą laiką iš paskos šliaužėjo ir Gabrielius Landsbergis ir visa šaika šitų konservatnikų. Tai yra Seimo vicepirmininkas Saudargas jam spaudė ranką, vyriausybės vadovė spaudė jam ranką ir labai džiūgavo, kad Šurikas atėjo kažką apspjaudyti ir iš ko neveikti į Seimą. Ir tada etikos klausimų Bilotaitei nekilo. Čia priminsiu toks trumpas fragmentukas apie tai, kaip buvo pasiūlymai pačiulpti ir dar įvairūs reiškiai išsišokimai šito Seime tada kovo mėnesį. Jeigu nori sužinoti Putino pienės skonio, klauskit pas Mindaugą Puidoką. Va, tokie fokusiukai. Čia, sakysim, pats švelniausias epizodas. O kai tam Šūrikui įteikinėjo valstybės kūrėjo kažkokį tai apdovanojimą, tai tas pats Saudargas jį sveikino su tokiu šauniu apdovanojimu. Priminsiu, jie toleravo necenzūrinę nusikalstamą administracinė prasme veiklą Seime. Ir dabar Bilotaitė sako, nu žinokit, ten šitie nareikai, kurie Seimo yra. Va čia akivaizdžiausi dviejopi standartai. Kasgi gresia šitam Šurikui? Tiesiog pacituosiu straipsnius.
policija siūlė jam baudą nuo 30 iki 140 eurų už necenzūrinius žodžius ir gestus viešose vietose, įžeidimą, kibimą prie žmonių, kiti tyčiniai veiksmai, arba nusižengimas padarytas pakartotinai, o tai yra jau pakartotinas, nes mes rodėm, kad jisai Facebook'e ne kartą siūlė visiems čiulpti ir tą patį siūlė padaryti ir prezidentui, tai nuo 140 iki 240 bauda ir čia visos tos baudos nurodytos. Bet šiuo atveju, mano galva, tai buvo valstybės politiko įžeidimas, valstybės pareigūno, tarnautojo ir viešo administravimo funkcijas atliekančio asmens garbės ir rūmo pažeminimas ir užtraukia baudą nuo 50 iki 300 eurų. Ir tai, mano galva, tai yra per mažos baudos. Tokiam jau ne kartą administracinėm nuobaudom baustam piliečiui, teistam pilietukui, tai yra sisteminis recidyvas. Realiai tai yra recidyvas, nes ir priminsiu, ir Zuokas atidavęs į teisės saugos institucijom prieš rinkimų antrą turą, jisai tą patį dergėsi, spjaudėsi, keikėsi viešai eteryje ir turėtų būti nubaustas. Bet keiščiausia visu šito istorijoje, nusižengimas akivaizdus, užfiksuotas visom videomedžiagom ir mes rodėm, pilnas internetas. Policija po 3 mėnesių prabunda ir sako, tiksliai, jisai įžeidinėjo politikus. Ups, tai yra gal kažkoks nusižengimas gal? Seniai turėjo būti nubaustas ir už prezidento įžeidimą, ir už Zuoko kandidato į merus įžeidimą, ir už Seimo narių, ne vieno Seimo nario, kiekvieno įžeidimus, ir už pasirodymus viešoje vietoje be kelnyčių, ir ši čia pasibūtų sąrašas, kur netilptų į A1 formatą didžiausio va tokį lapą surašyti, kiek jisai kur prispjaudė, prireugėjo, pribezdėjo, privėmė. Nekalbojo apie tai, kad dar prieš kelis metus ir girtas buvo ir dar kažkaip apsivožęs, buvo užpuolęs ir taksistą, buvo sulaikytas policijos, bandė bėgti nuo jų ir panašiai ir panašiai. Štai tokie didvyriai, iš kurių rankų nepasibodėjo aktoriai priimti prizų. O čia gėda didžiausia visiems kultūros žmonėms, kad jie užleido va tokį, pasakyčiau rėmesnį žodį, va tokį. Ant scenos ir dar iš jo rankos priiminėjo teatrinius apdovanojimus. Absoliučiai neturi savigarbos žmogeliai save vadinantis aktoriais. Jo, važiuojame toliau. Monetų kalikla siūlo lietuvišką pinigą. Lietuviška auksinė moneta ir kas keiščiausia, be absoliučiai lietuviškų simbolių. Moneta skirta Lietuvos valstybės konstitucijos šimtmečiui. Matote, čia viena monetos pusė, Lietuvos valstybės konstitucija šimtas, kažkoks kringelis pavaizduotas. Nieko bendro nei su Lietuva neturintis, nei su kažkuo trikampis viduryje, pačiam centre labiau primenantis kažkokį tai ženklą. Kita pusė šitos monetos irgi mažai ką bendro turi su lietuviškumu, išskyrus, kad raitelis panašus į vytį, bet ant skydo privalomų simbolių nėra. Kodėl lietuviškumas trinamas ir iš monetų? Kas patvirtino šitą? Ir kodėl dailininkas, vat mano, Egidijus Rapolis, kaip matote, mano, kad lietuviškumo simbolių ant monetos skirtos Lietuvos valstybės konstitucijos šimtmečių neturėtų būti? Tai čia klausimas jums visiems. Bet dar vienas įrodymas, kad lietuviški simboliai, tikrieji, herbai, Gedimino stulpai, tas pats vytis yra niekinami, trinami iš istorijos, iš vaizdų apskritai, bandoma juos išstumti, va taip žingsnis po žingsnio metodiškai, lyg netyčia. Ir tas lyg netyčia pakartotas N kartų, kuriuos mes visus beveik jau demaskavom, tik tai įrodo sisteminį veikimą greuti valstybės simbolius, naikinti juos, trinti ir keisti Lietuvos valstybės istoriją. Ir tai yra
akivaizdu ir niekas to negali paneigti. Niekas neįrodys, kad kringelis, kurį rodėm pirmą, raitelio kitoj pusėj, ką nors bendro, turi su Lietuva, jos istorija, o to labiau su Lietuvos konstitucija, kurioje beje ir parašyti, kokie yra Lietuvos simboliai ir kokie yra Lietuvos prezidento vėliava. Ja. Va tokie dalykiukai tęsiasi Lietuvoje valstybės simbolių naikinimas. Judame toliau. Žiniasklaida vis blūdija klaidose, atkreipkite dėmesį, vienas portaliukas ėmė ir parašė. Trumos, 2-4 dienų kelionės. Kas yra trumos? Trumai yra kažkokie grybai, bet čia gal norėjo parašyti trumpos. Bet, nu, tokios įžūlios, va tokios primityvios bukos klaidos, nu, iš tikrųjų, nu, daro gėdą visiems. Panašu, kad lietuvių kalbos redaktorių neliko ir tai irgi įrodymas, kad nu truputėlį su lietuvių kalba ir specialistais lietuvių kalbos yra nesiskaitoma. Nu, kam jūs reikalingi, napik? Ir po to beraščiai rašo va tokio, nu, tiesiog akis badančius dalykus. Ja. Važiuojame toliau. Grįžtant prie čekučių skandalo, Vilniaus kaip sakyt, administracijos darbuotojai, pavaduotojai su direktorė prieš aki ėmė ir nuvažiavo į Miami, išsinomavo kabrioletą, nuvažiavo neva tai į parodą. Parodos atidarimo metu nulėkė į kurortus, taškėsi po kurortus ir sako, nu mes suprantat, į tos kurortus biški čia darbiniais reikalais važiavom. Ten tiesiog nuvažiavo pramogauti ir tiesiog nepagalvojo, kad išlys galai ir bus demaskuoti. Dabartinis, beje, administracijos direktorius su buvusia direktorė, o jis tuo metu buvo direktorius pavaduotojas, va tokius, kaip sakoma, mes esam kėti iš Vilniaus, nuvažiavom į paradą ir turėjom biškį reikalų pleže. Kokie ten reikalai pležė? Akivaizdu, kad taškėsi lėšom valdiškom. Po to supratė, kad ups, biški pagauti, tai gražina. Dabar madinga. Pagavus vagį už rangos, jie gražina ir sako, nu, jeigu jau gražinau, tada vagystė nesiskaito. Tai gal šito principo toj visi vagys pradės reikalauti iš teisinimo? Nes tai, ką jie pavogė, kažkas pavogė automobilį, buvo gražinta. Kažkas pavogė žmogaus piniginę, irgi buvo gražinta, tai ką, juos visus dabar reikia paleisti. Mes gal turim gal net ir baudžiamojo kodekso straipsnį pakeisti, kad jeigu vagis sugaunamas ir gražina pavogtą daiktą, tai tada vagystė nesiskaisto. Va čia tokie bairiai. Ir vėl ta pati legendinė, vertybinė partija Tėvynė sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Man klausimas apskritai, ar ten nors vienas padorus narys yra, nes nuo aukščiausių iki žemiausių, kiekvienoj savivaldybė iki eilinių tarybos narių, visi savo valdiškas lėšas grobė tonom, kaip sakoma, ir neatsiliko nuo jų ir socialdemokratai. Ja. Va tokie fokusiukai, beje, keisti sutapimai, va tas bairiukas Skaistė, Gintarė Skaistė, ministrė, su kitu ministru kairiu, va taip keistai rašė savo tos prašymus gražinti jiem kanceliarinės lėšas ir centukas į centuką sutapo jų prašymukai. Va taip lyg netyčia, centukas į centuką sutampa išlaidas, kai jie buvo Kauno miesto savivaldybės tarybos nariai. Ir dar keiščiausia, kad va tokia susikompromitavusi finansų ministrė, kuri beje yra iš Šimonytės pusės, yra ir kairys, kultūros ministras, turėtų lėkti iš darbo paskui Šiugždinienę, nes Šiugždinienė mažiau susikompromitavus, o šitie keurai susikompromitavę, jolab, kad lėšas kūrui padengti Skaistį ėmė neturėdama teisų, nes teisės pragėrė. Ir Šimonytė sako, ai, jinai vis tiek labai faina, vertybinė, jinai su skaudančia širdim tas lėšas grobstė, jinai labai nervavosi, labai daug kančių turėjo dvasinių grobstydama valstybės lėšas ir dėl to aš jas skiriu premjerę, einančią premjerės pareigas, kol aš būsiu komandiruotėje Izraelyje. Va čia yra visos vertybės. Ir jeigu kažkas dangsto vagiuką,
Tai kas tas dengėjas bus? Normalus žmogus, kiekvienas tenktųsi nuo vagies atsiriboti, o čia? O čia sako, ne, ne. Ir dar jam suteikia galimybę, užimant aukštesnės pareigas, dar pasididinti savo įsisavintų lėšų kiekį arba uždangstyti tai, kas jau buvo kažkur nušvilkta. Va tokia vertybinė partijukė yra šita Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai. Su kuo visus jų mėgėjus ir sveikinu. Tai ką, šiandien tiek, tai buvo 381 laida iš kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrėjote, kad paspaudėte patiktukus. Dėkuoju, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon sistemoje, tiek ir Kulklas, pervisdami vienkartinę paramėlę į komiko teatrą. Ačiū jums visiems už bendrystę, draugystę. Ačiū, kad siunčiate įvairiausią medžiagėlę. Visiems gerų dienų. Ate.